mes esam 5-ame Lietuvos slalomo čempionato etape Panevėžyje. Varžybos jau baigėsi, tai galime po truputį susipakuoti, bet buvo labai įdomu. Etapas praėjo visai neblogai. Aišku, neužsidaro mano kapotas kaip visą laiką. Užėmiau 3 vietą priekį varomų automobilių klasiai. Open klasėje nelabai pavyko. Bet žodžiu, labai smagu buvo iš principo. Dalyvių buvo visai nemažai, apie 60 gal per visas klases, gal šiek tiek daugiau. Mano klasai buvo, šiaip turėjo būti 20 keli, bet buvo tik tai 13 gal. Trasa yra gan ilga, uždaryta visa Janonio gatvė, laisvoji ekonominiai zonai Panevėžio. Daug emocijų buvo labai, ypač jeigu gerai važiuoji, nes vieną kartą atvažiuoji ir matosi, kaip bortas artėja prie tavęs, tu iš karto turi traukti rankinį. Yra labai daug ir įtampos, ir adrenalino, kuris kilo, po to tokia euforija paima, kai jau finišuoja ir viskas gerai. Mes turime tokias kišenės, kurios matosi čia. Jos yra tokios po 3 koliukus realiai. Ir tada staigus, kur matot aukštesnį kugelį, ten reikia apsukti iš kairės. Vietomis būna taip pavojingai, kad užmeta, kad jau to į bortą važiuosi, nes iš principo taip ir gaunasi tokios 3-4 kišenės, gali apsisukimas ir lėkimas atgal iki galinės dalies, kur yra švytuoklė ir trišiam ir tiesiog jau, sakykim, paprastas finišas. Beje, šitas dalyvis gan greitas yra, žinau jį. Čia yra dalyvių picai, kur visi dalyviai atvažiuoja, pasistato savo mašinas, tada jas apžiūri techninė komisija, turi dalyvių būti mašinos atitinkančios reglamentą ir tada visi laukia varžybų. Varžybos susideda, kai mes išmokstam trasą ir tada keliaujam į startą. Keistas dalykas tas, kad atvažiuoji per žvyrą, tai tavo semislik padangos visą laiką apsineša purvu ir yra nešvarios. Iš esmės čia tokia kaip ir industrinė random vieta ir keliaujam link visų dalyvių, kurie sustoja ir dažniausiai sustoja pagal savo varomąją ašį. Tai yra priekinių varomi automobiliai, yra galų varomi automobiliai visom 4. Šiaip automobilių įvairių yra iš tikrųjų. Matome, stovi po kairę diržuotas Coltas. Po dešinę turim vieną dalyvį Toyota GR Yaris. Čia aišku yra svečių klasė, ne čempionato dalyviai, tai galime sutikti ir įvairių standartinių automobilių. Smagiausia vis tiek yra, kai mes lekiam su sena technika. Mano, pavyzdžiui, Civicas yra senesnis už mane patį ir vis tiek pavyksta labai gerus laikus įvažiuoti. Maža paslaptis, kad senas mašinos yra mažiau saugios ir dėl to jos yra lengvesnės. Tai slalometas yra iš tikrųjų labai svarbu. Ten ne tiek greitis, kiek manevringumas ir pozicija automobilio, kai tu gali keisti vietą ir pastatyti, kad teisingai važiuotų. Va, galiausiai atvykstame iki starto vietos. Čia būna sustatyti automobiliai. Matosi, kaip startuojama pro vartus. That's it. Paskutinė varžybų dalis tai yra apdovanojimai. Šį kartą man pavyko tikrai neblogai suvažiuoti, tai užėmiau 3 vietą. Tikiuosi buvo smagu pamatyti šį slalomą iš šiek tiek arčiau. Na, o jeigu turit kokių klausimų arba pastebėjimų, drąsiai rašykit komentaruose ir juos tikrai atsakysiu jau po video. Iki!